sensacija – dvigubas įvartis. Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik po 25 litus per mėnesį. Baltikum, nes mums 25. Penktadienio Liepos 11 dienos Jurbarko žiniose matysite. Telekomunikacijų bendrovės Baltikum TV teikiamomis paslaugomis džiaugiasi ir jurbarkiečiai. Gausiausia šimtukų derlių rajone šiemet nuėmė Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos abiturientai. Jubiliejinės dainų šventės šokių dieną režisavo jurbarkietis Gintaras Zareckas. Telekomunikacijų bendrovė Baltikum švenčia 25-ąjį gimtadienį. Baltikum atstovybė Kėdainiuose įsikūrusi Jono Basanavičiaus gatvės 59-ame name. Atnaujintame filiale suteikiamos visos televizijos ir interneto paslaugos. Kaip visą laiką einam tik į priekį, todėl paslaugų ratas visą laiką plečiasi. Svarbiausia yra gerinama jų kokybė. Čia labai didelis patogumas ir pirmas tas aukštas tikrai patogiau, negu kad reikėdavo ten į tą antrą aukštą lipti, ten ieškoti dar kol pripratome. Čia tikrai labai, čia gerai labai tikrai, patogu čia. Baltikum televizijos kanalu Kėdainiuose rodomos miesto žinios, rytinės mankštos laida. Tiesiogiai transliuojamos visos krepšinio klubo Nevėžis, namų rungtynės. Jau greit metai, kaip mes dirbame pirmojoje Lietuvoje kabelinėje televizijoje Baltikum TV. Labai džiugu, kad mes galim dirbti didelėje įmonėje, mokintis iš jų, tobulėti. Jurbarke Baltikum atstovybę rasite naujose ir erdviose patalpose. Vytauto didžiojo gatvė 23. Abonentų patogumui gretimo pastato pirmajame aukšte įrengtos naujos klientų aptarnavimo centro patalpos. Mūsų darbuotojai čia visada jums pateiks išsamę informaciją apie teikiamas paslaugas, jų galimybės, o norintis galės sumokėti ir abonentinį mokestį. Baltikum televizijos paslaugomis naudojusi jau eilę metų. Kokybiškos paslaugos, geros, patinka, daug programų, pilnai pakanka mano poreikiams, taip pat ir mano vaikams, puikus ir greitas internetas. Biržų gyventojai Baltikum šeimos dalimi gali tapti užsukę į renovuotą klientų aptarnavimo skyrių Vytauto gatvė 5A. Bendrovė Baltikum pirmiausia orientuojasi į klientų aptarnavimo kokybę, stengiasi atsižvelgti į kiekvieno kliento individualius lūkesčius bei poreikius. Maždaug apie 5000 gyvenamųjų valdų turinčio mieste, uždarosios akcinės bendrovė Baltikum biržų filialas yra aprėpęs apie 2500 gyvenamųjų valdų. Kabelinės televizijos istorija nuo pat įkūrimo lydi stabilus audimo procesas, nuolat dėdiamos naujovės, plečiamas programų paketas. Mes laimingi, kad pas mus yra Baltikum. Mes laimingi, kad Baltikum 25. Vakar Jurbarko rajono meras Ričardas Juška pasveikino geriausius rezultatus per brandos egzaminus parodžiusius abiturientus. Savo kabinete priėmęs 8 Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos auklėtinius, rajono vadovas dėkodamas už jų gautus šimtukus jiems įteikė piniginės premijas ir dar niekur nematytas naujas knygas apie Jurbarką, kurios išleistos tik šiemet ir yra skirtos miesto jubiliejui. Dovanodamas šias knygas meras linkėjo jaunimui nepamiršti gimtojo miesto. Šitos knygos dar niekas nematė, niekas nečiupinėjo, jie atvežta į spaustuvės. Pirmadienį. Ta knyga 755 metų Jurbarko jubiliejų yra išleista, bet jūs pirmieji, kurią asmeniškai gausiu. Šitą knygą galėsit pavartyti ir tegul jį visuomet primins jums, kur jūs bebūtumėt, jūsų gimtą kraštą, mokyklą, tėvus, artimuosius ir kur visuomet linkėčiau sugrįžti. Kaip ir ankstesniais metais, taip ir šiemet tarpė gausaus 100 ar po 99 balus iš brandos egzaminų surinkusių abiturientų būrio buvo ir viena, kurios kraityje ne vienas ir ne du, o 400. Taip miesto gimnazijos abiturientė Neringa Jucevičiūtė. Jos po 100 balų surinkti iš lietuvių kalbos ir literatūros, anglų kalbos, matematikos ir chemijos valstybinių brandos egzaminų nudžiugino ne tik jos mokytojus, bet ir ją pačią, nes ir kaip pati vėliau Jurbarko žinioms prisipažino, keletų iš jų tikrai nesitikėjusi. Visiškai netikėtas buvo iš lietuvių šimtukas, nes man lietuvių kalbos sukėlė daugiausiai problemų ir aš maniau,
kad rezultatas bus apie 80. Tai tiesiog atsivertus net iš to netikėtumų net juokas sukėjo. Juoktis pradėjau, jau paskui tikrint kelis kartus gal pakeitį, gal sumaišį ką nors, bet tiesiog labai, labai netikėtas buvo iš lietuvių kalbos. Iš kitų dalykų tai kažkaip tikėjausi. Dar anglų kalba buvo. Kažkaip net nežinojau, ar gausiu dėl tų užduočių klausimų iš tiesų, nes sudėtingas egzaminas buvo. Šiemet kaip niekad daug šimtukų buvo surinkta iš lietuvių kalbos ir literatūros valstybinio egzamino. Po 100 balų iš vienintelio privalomojo egzamino gavo Agnė Stankaitytė, Agnė Treinytė ir Miglė Matukevičiūtė. Gimnazistų Deivido Ivaškevičiaus ir Samantos Šmailytės pačiais aukščiausiais balais buvo įvertintos anglų kalbos žinios. Vos 1 balo iki 100 pritrūko Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos moksleiviams Dovilei Dubinskaitei ir Simonui Mikšiui, kuris atvirai prisipažino ne tik tai, jog 99 balais įvertintas lietuvių kalbos ir literatūros egzaminas pranoko visus jo lūkesčius, bet ir tai, jog kitų egzaminų metu, kurie beje visi buvo įvertinti daugiau nei 90 balų, nebuvo tinkamai nusiteikęs. Nežinau, gal šiek tiek sėkmės pritrūko ir atidumo, manyčiau, nes visada dirbau labai netidžiai, tai vėl manyčiau per egzaminą pritrūko tų kelių taškų iki 100. Rinkausi anglų kalbą, lietuvių kalbą, istoriją ir matematiką. Geriausiai pavyko lietuvių, tai tas egzaminas, iš kurio mažiausiai tikėjaus. Aš surinkau 99 balus, tai manyčiau, viršėjau maždaug 5 balais savo tiek, kiek tikėjausi. O istorija 95, tai čia manyčiau mano paties kaltė, nes šiek tiek netidžiai dirbau, tai taip ir gavus. Toliau anglų 94, tai prasčiausias egzaminas, tai čia dalykas, kurį mažiausiai mokinausi, o matematika 97. Matant tokius puikius rezultatus, visada kyla klausimas, kaip ir kiek reikia mokintis, kad tokių rezultatų pasiektum. Tiek 400 savininkė Neringa, tiek ir vos per žingsnį nuo 100 likęs Simonas tvirtino, jog svarbiausiai yra paskutiniai 2 mokslo metai. Reikia 11 metų bent jau palaikyti kažkokią tai įtampą, o paskutinius metus reikia jau užbaigti taip, kad egzaminai pavyktų. Nebūtinai, manau, kad užtenka gerai mokytis 11 ir 12 klasėje, kad pasiektum tokių rezultatų, nes iš tiesų tada ir yra tos svarbiausios temos, kurios įeina į egzaminus sudėti. Bet geriausia tai yra mokytis jau nuosekliai nuo pat pradžių, kad neliktų spragų tiesiog. Abu Jurbarko žinių kalbinti jaunuoliai išdavė ir dar vieną sėkmės receptą, kuris gali apsaugoti būsimus abiturientus nuo galimų netikėtumų egzaminų metu. Tai ankstesnių metų brandos egzaminų užduočių peržiūrėjimas ir jų atlikimas. Pavyzdžiui, buvo daręs kelis ankstesnių metų egzaminus, tai man pasirodė labai panašios užduotys, sudėtingumas praktiškai tas pats buvo. Išsisprendžiu visas užduotis, nes manau, tai labai naudinga yra. Susipažinti su to struktūra, tada mažiau netikėtumų. Pokalbio metu abu jaunuoliai tikino toliau sieksiantys savo jau seniai įsvajotų mokslų. Simonas renkasi teisę, o nerenka mediciną. Jau seniai žinau, kad teisę studijuosiu, tai man viskas aišku, jau abejonių nekyla. Tai žadu studijuoti mediciną. Tai dabar manau, kad įstosiu su tokiais rezultatais ir tikiuosi, kad sėksiu studijuoti. Žinau, kad bus sunku, kad labai dažnai laiko trūks, bet tikiuosi, kad suspėsiu. Jeigu čia suspėjau mokytis, tai galbūt ir ten susiplanuosiu laiką ir viskas bus gerai. Visą praėjusį savaitgalį Vilniuje vyko jubiliejinė 90-oji dainų šventė, kurią žiūrėjo visa Lietuva. Dainų šventės organizatoriai skaičiuoja, jog abu šokių dienos pasirodymus stebėjo per 9,5 tūkstančio, ansamblių vakarą 7 tūkstančiai, o pučiamųjų instrumentų orkestrų koncertą 4 tūkstančiai žiūrovų. Gausiausi žiūrovų skaičiumi be abejonės buvo finalinė dainų diena, į kurią susirinko per 30 tūkstančių žiūrovų. Visus 3 vakarus šio šventės tiesioginės transliacijos per televiziją buvo be abejonės pačios žiūrimiausios iš visų tuo metu rodytų laidų. Jurbarkiečiams įdomios buvo visos 3 dienos. Ir ne tik todėl, kad jose dalyvavo 25 mūsų rajono mėgėjų kolektyvai, bet ir dėl to, jog visiems gerai žinomas Jurbarko kultūros centro renginių organizatorius Gintaras Zareckas buvo šokių dienos režisieriumi. Jo lakios fantazijos ir gebėjimų dėka dainų šventės šokių diena tapo neužmirštamu reginiu ne tik šokėjams, bet ir žiūrovams. Pats Gintaras Zareckas tikino šokių dienos koncertų nematęs, tačiau sakys atidžiai stebėjęs generalinę repeticiją. Jeigu pačią šventę, tai vakar tik taip pirmą kartą pasižiūrėjau, kai kartojo per televiziją.
Tai tada jau ramiai savo galėjau pasižiūrėti, pasimėgauti. O taip tai užkulisių tai daug mačiau, bet tik tai užkulisių. Geriausia tai, ką mačiau per generalinę repeticiją. Nu, nes tai man rūpėjo. Tai yra pačiam norėsiu pažiūrėti, ar viskas taip, kaip sugalvojom visą komandą. Na, aš turiu galvoj su baletmeisteriais, su meno vadovu, su dailininku, su kitom tarnybom. Ir jau po generalinės repeticijos, praktiškai aš jau ją buvau pamatęs, jau nebereikėjo tą dieną, kai vyko du koncertai, jo žiūrėti specialiai, nes aš jau viską žinojau, kaip viskas bus. Kolektyvai dienų šventės apžiūrai ruošėsi visus metus, mokėsi šio šventės repertuaro, kurį vėliau vertino kompetentinga komisija. Tuo tarpu visas pasiruošimas tokiam dideliam renginiui, pasak Indaro Zarecko, truko gerokai ilgiau. Pati pirma, ką gavau idėjos, na tokį aprašymą ar paprašymą pagalvoti meno vadovo choreografo Vidmanto Mačiulskio. Tai tas buvo mūsų pirmas susitikimas, buvo prieš 3 metus. Jau jis susitikom, jis išsakė savo idėją, kaip jis norėtų, nu ir paliko mane galvoti. Nu vat ir palengva vat tuos 3 metus taip ir lipdėm. Pokalbio su Gintaru Zarecku metu buvo be galo smalsu sužinoti, ar visi jo sumanymai buvo gyvendinti. Pasirodo, ne. Šokių dienos režisierius neslėpė, jog dėl kai kurių sumanymų jam teko ne tik gerokai pasiginčyti, bet ir tvirtai išlaikyti savo nuomonę. Teko atsisakyti, ne tiek dėl techninių, buvo labai daug variantų, bet ir dėl režisūrinio pačios temos atskleidimo, kai ko teko, kas teko ir pakovot, netgi įrodyt, kad tas tikrai netinka, nes visiems žmonėms skirtingai atrodo. Vieniems atrodo, aš turiu galvoj, iš kūrybinės grupės. Choreografai ir baletmeisteriai prašė, kad būtinai kažką būtinai dėl jų padaryti, bet tai būtų jau lyg ir iš kitos sferos, iš kito renginio dalis. Ir teko įrodinėti, kad tas, nu gal tikriausiai režisierių taip ir yra toks užduotis, ir įrodyti, netgi piktai ir pareikalaut, kad to nedarytų, nes tai bus jau nu, neskanu. O nesinorėjo labai duoti tų techninių naujovių, kažkų technologinių naujovių, nes režisierius šiame projekte nėra pas pagrindinis kaip filmo kūrėjas, kaip spektaklio. Pagrindinis yra meno vadovas ir jo buvo tokia nuostata, kad viskas labiausiai turi groti šokis. Viską per šokį ir o tos režisūrinės detalės, tai tik tai, kad dar labiau išryškinti ir pateikti tai, ką jis norėjo parodyti. Ši dienų šventė Gintarui Zareckui įsimins ir dar dėl keleto kitų gražių momentų. Vienas iš jų – tai apsilankimas prezidentūroje, kur visus šventės organizatorius pagerbė šalies prezidentė Dalia Grybauskaitė. Visoms dainų šventės kūrybinėms grupėms, tai yra ir teatro dalis, ir ansamblių vakaro, ir kostiumų pristatymų, ir dainų dienos, tame tarpe ir šokių dienos visoms kūrybinėms grupėms, prezidentė prisegė regalijas, lyg ir patvirtindama, kad mes jau patvirtinti ir pasveikino su dainų švente. Aišku, visiems rankas spaudė, paveikslavomės ryškiai. Nu, tai irgi įdomus, smagus momentas. Vien pabūti prezidentūroje, prisimenu, kad dar ir nebuvo buvęs. Tai va, pavaišiu tais koridoriais, susitikti ir su kolegom pasisveikinti, pabendrauti. Ši dienų šventė buvo pirmasis tokio didelio masto renginys, kuriame Gintarui Zareckui buvo patikėtos tokios atsakingos pareigos. Pirmoji, tačiau neptol ne paskutinė. Pašnekovas atskleidė, jog jau yra sulaukęs kvietimo rengti ir kitas dienų šventės. Jau dar jai nepasibaigus, jau sužinojau, kad
esu kviečiamas ir į sekančių švenčių programų kūrimą. Ir dabar negaliu pasakyti, bet jau žinau, kokia bus kita šokių diena. Nes jau esam apšnekėję ir esu gavęs užduotis, kokią temą pagalvoti. Taip kad įklimpau. Kur Discovery? Man irgi išjungė. O Baltikum Baltikum mus rodo. O tai, mūsų kanalą rodo Baltikum. Kas ieško, tas randa. Tikri herojai per Discovery kanalą. Kartu su Baltikum.